tai aišku, visų pirma, tai vis tiek tėtis, mes su juo ir daug šnekamės, ir iš jo tikrai yra daug ką pasimokyti. Taip pat stebiu, negalėčiau vardinti tiksliai, tiesiog daug stebiu ir žaidėjų, ir NBA, ir Eurolygoje, ir tiesiog bandau iš visų kažką patruputį pasisemti, bet kad tokia viena, tai nežinau, turbūt arčiausiai to turbūt būtų tėtis. Tai taip, mes kalbėjom su treneriu, tai vis tiek aš kaip jaunas žaidėjas noriu žaist, bet treneris man pasakė, kad turėsiu išsidirbti tas minutės, už nieką negausiu tų minučių, tai tiesiog, kad turėsiu įnešti energijos ir turėsiu rodyti rezultatus, kad galėčiau žaisti. Manau, pagrindė tas, kad man patiko, kaip aš tobulėjau pastaruosius 2-3 metus. Iš tikrųjų, mačiau kiekvienais metais, kad tikrai yra tas, kad yra progresas, kad aš tobulėjau kiekvienais metais ir tiesiog nusprendžiau nieko nekeisti. Ir tiesiog, jeigu viskas gerai, tai nemačiau reikalo išvažiuoti. Tai turbūt tos, kai buvo B tribūna atėjusi NKL, tai turbūt buvo kažkas įdomiausia, kad tokia, nežinau, ko dar nebuvo tekę patirti. Nežinau, įsimintiniausias buvo ir gerąją prasme įsimintinų, buvo ir blogąją. Tai buvo ir už jaunimo rinktinės buvo blogų varžybų, kurios įsimintinas tą blogąją prasme, bet nežinau, iš tikrųjų, turbūt, jeigu vienas reikėtų išskirti, tai tas, kai atėjo B tribūną į prie Žalgirio dublerius. Jeigu nežadės, aš manau vis tiek būčiau toj pačioj sferoje ir nežinau, būčiau ar pradžioj skautų, po to trenerių, po to dar kažkom, bet norėčiau likti vis tiek šitam sporte. Vis tiek akcentuoja visų pirma, kad tas gyvenimas profesionalo yra kitoks, kad jau pats už save atsakingas, tu turi kontraktą, kuriame tu turi vis tiek dalykus, punktus, kuriuos tu turi vykdyti ir kad tai yra atsakingas dalykas. Tai čia labiau iš gyvenimiškos pusės, o iš krepšinio pusės, tai iš tikrųjų įvairius man duoda patarimų, bet dažniausiai tai būna mažos detalės, kurių reikia, kad žaistų aukštesniam lygiai, kur jau žemės, kur moksleivių krepšinio lygio ar kažkur jau neužtenka tik tais ten driblingo ar tenais ten fizinių galimybių, reikia ir gudrumo, reikia ir tam tikrų detalių ir žinių, tai jis daugiau tokius man dalykus paaiškina, kur tik geras treneris, manau, galėtų irgi paaiškinti ir pasakyti. Nežinau, aš galvoju, arba tai būtų metimas, arba tiesiog paprašyčiau, kad man 5 centimetrus dar dadėtų. Nežinau, kažkuris iš šitų, nes vis tiek ūgiai skrepšinyje nesiskundžiu tikrai, kaip iš žaidėjo pozicijai nesu žemas, bet tie keli centimetrai, manau, vis laiką praversa. Žandrai tai įvairūs, bet man labiausiai tai Breaking Bad patiko, kiek esu žiūrėjęs. Geriausias turbūt man serialas. Čekas Eitsonas, manau, pradžiai sakyčiau, nes turbūt pirmieji prisiminimai, turbūt iš viską apie krepšinį prisimenu, buvo su juo, tada nežinau, sunku pasakyti. Reikia pagalvoti iš to klausimą. Jeigu vieną, tai pasakyčiau Čekas Eitsonas, turbūt, manau, tikrai vienas geriausių legionierių, apskritai, manau, net geriausias legionierius ir tikrai turėjo didelį įtaką šitam klube. Sunku įsivaizduočiau, aš manau, viskas priklausys nuo manęs, bet vis tiek norisi siekti aukščiausių tikslų pradžiai žaisti Eurolygai, galbūt ir net ir su to pačiu rytu. Toliau vis tiek nacionalinė rinktinė be abejonės, norisi debiutuoti, norisi žaisti jie kiekvieną vasarą ir galiausiai NBA vis tiek galutinis tikslas yra geriausia lyga pasaulyje, tai reikia to siekti ir viskas priklauso nuo manęs.